nes atsiminka, reikia kažkaip juos reikės iškalti. Atsiminka, ten iš viršaus yra vinis, po 30 cm kaltas, ten kažkaip reiks čia, gal tekti iš vis. Įpjauti, į tada išdaužti, nes galbūt kokį taip neišeis. Matai, čia dabar jie laisvi. Iš vis būtų, ką nori geriausiai, iš vis būtų su dangratu biškį pakelti. Porą cemų tada įkišti. Nes čia gali būt, kas susispaus. Nes svoris tai vis tiek čia biškį bus. Aišku, mes jau priremsim ne vieną čia, kokius penkis. Jeigu būtų gerai, ką mums netrukdytų mūryti, žinai jie. Tik aš nežinau, ar tada neskubėks tais blokeliais. Aš nežinau, jau visur toks pat. Ar tiek pat reiks. Lema, kažkaip reiktų ten kažką įsukti, ką netyčia nenuslystų. Tikrink kitus pagalius, žiūrėk, ką pakišti galėsim. Panaši. Bandyk tu atsinešti. Mama vėl šitus galvoju, kad neskiltų blokelis. Ne ant vidurio įdėjom, bet vis tiek skylė yra. Padaužyk biškį, ne, net, o taip. Nu, tai ką, sulenk kiek. Lembam. Sužinosim, o mes čia gerai darom, o ne labai. Opa, nu va. Čia jau ženklas, kad nelabai tarpelis yra. Kūjai. Visi kūjai objektai vėl prasideda, bus bairioka. Turbūt keli, žinau, aš taip tik sakau. Bandai žiūrėti, kad čia kalns. Reikia atsinešti, gal kastuvo kažką. Matai. Ne, tai gal apačioj dėk. Lema, supranti, kažkiek nusijęs vis tiek. Tai negerai. Danga tai viskas sudėta. Geriausia būtų buvęs dangratų pakelti. Porą cemui tada statyti. Nu, pasitikrisim pangalą. Jeigu ką, angalą pasireguliuosim biškį su dangratu. Man biškį nepatinka taip laisvai.
tą didžiausią ryšį. Žainių nebus per mažai, niekados. Žiūrim, kur kamerą rodo. Ko ieškai? Reikės pasiruošti tau suktuką. Reiks pradėti atsinešti šiupelį, atsikasti. Reiks viską išsardyti, tas pamatas dar. Čia blem, iki to mūro dar yra reikalo. Jau pasiruošim. Išaukim dar čia vieną. Opa. Žinau, ar pasieksiu. Taip. Kaip man atlaikys? Laikys, kažin kiek susmigs į apačią. Nenorėčiau, kad susmigtų daug. Gal apačioje reikėjo guldyti kažką rimtesnė negu blokelis. I just wanna rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold on my pants.
want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance. I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold up my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, that way. I need that moolah by Tuesday. Yeah, yeah, that way. I low key feel like Feng Shui. I just now got started. Got views on views, I'm popping. My diamonds gone retarded. Yo, girl, on deck is a party. I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold up my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance. Some Teletubbies, ayy. Baby diamonds wet, shining like some guppy. Whoa, your man's hating, probably cause his girl love me, ayy. I pull up to the mall and I'm flexing on you, whoa. Jaleo in the cut and he got them buffies, got them buffies. White skids got me going crazy, crazy, ayy. Your girl love me cause she probably want my baby, ayy. Whoa. Ice on my neck cost like 5K. I want a girl built just like Kim K. Karate chop that beat like a sensei. Hey, pull off up in the Rari on a beat. I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold on my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance. Ką turim tokį vaizdėlį? Praėjo kažkur 2 savaitės po betonavimo, gal mažiau. Čia vienas kamas biškį nuskilo. Biškį, kai kolega ardė, biškį su lenta škliuvo nutrupėję. Ką bandysim dabar pjauti tuos balkius ir bandysim mūryti blokelius. Žiūrėsim, kas čia gausis. Prezidentas Gitanas Nausėda ir konservatorių kandidatai į premjerės pareigas
kartų daugumą siūlomo kandidatų į ministrus. Jie teigia, anksčiau norinti ministrų pavardės paskelbti dar iki pirmojo Seimo posėdžio, kuris vyko praėjusią savaitę. Kažkaip tai grįžtų iš to pasimatymus, ten netrukos. Kur eini?
Stebi? Stebi. Eik, čia pastebėk. Pasakė, daug negalėtų kelti, pradės kneužyti. Pradės kneužyti, nu, palaiko pradės. Nu ką? Blogiausia vieta. Liko paskutinis. Kampinis. Продолжение следует...
baimės negu iš tikrųjų yra. Čia kaip iš vidų. Ai, taip, rapydai buvo. O viršui čia, gavau kabiną, dabar bet... You spin like a whirlwind in my mind. Every day and through the night. Oh, you. Our love on a place in my mind. Trying to find a way to get to you. Our love on a place in my mind. Like a rumble, rumble in my head. Like a whirlwind in my mind. Every day and through the night. Oh, you. Our love on the plane. Negerai, negerai, negerai. Ne, čia buvo... Buvo 25, bet kadangi nupjovėm vidiniam pamatam, tai beliko 18. Mūsų pamat yra 20. Lamba. Čia rinti nuo pastogo. O, atsirado plėvelė. Tai čia tokia kaip dvigubo atrodo. Kaip įdomiai, čia gal tokia turbūt. Tai čia 20 ar 25? 25, labai gerai. Kad reikmė neįti iš pamatą į sienas, šaukti į juostą. Nu, padėkau, man.